Kompleksiniai pietūs. Labadiena, gerbiami žinių radijo klausytojai. Čia kompleksiniai pietus. Prie mikrofono dirba žurnalistas Edmundas Jakilaitis. Prieš kelias dienas prasidėjo didžiausias kino renginys Lietuvoje, festivalis Kino pavasaris, ir tai jau yra 25 kartas. Apie šį fenomeną šiandieną mes ir kalbėsime su festivalio vadove Vida Ramaškienė. Sveiki gyvi. Labadiena. Ir festivalio vykdomuoju direktoriumi Vidos sūnumi Algirdu Ramaška. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Taigi, ponia Vida, pirmiausia, prisiminkime pačią pradžią. Aišku, turbūt norisi kalbėti, kaip galima sukurti tokį kūrinį, kuris gyvas 25 metus ir dar daug dieve būtų gyvas daugybę metų. Bet kaip viskas prasidėjo prieš tuos 25 metus? Tikrai netikėtai. Tada Lietuvoje nebuvo kalbama apie festivalius. Apskritai, duobė buvo žiauri kine, kaip ir visur. Bet norėčiau iš karto patikslinti, tai buvo sumanimas prieš 25 metus. Bet vienus metus nebuvo festivalio. Taigi neįvyko vienais metais, neįvyko. Taigi mes šiemet švenčiam 24-ąjį ir kitiem metam ruošiamės jubiliejui. Metai 25-eri, o festivalis 24-as. Galit švęst du kartus. Ir... Tikrai, yra progų, reik pasinaudoti. Taigi buvo taip, kad tuometinis pirmas Prancūzijos kultūros atašė Frederikas Žižo pasikvietė 4 žmonės ir sako, tai buvo Britų tarybos, Vokietijos atstovai iš Lietuvos Linas Vildžiūnas ir mane, sako, turiu idėją padaryti Lietuvoj jaunų režisierių, Europos jaunų režisierių festivalį. Ar jūs pritarėt? Nu, mes visi pritarim, nes nežinojom, kas tas yra. Skamba gerai. Taip. Nu, ir nutarim daryti. Žinoma, Frederikas su tuo metiniu prancūzų ambasadorium Filipu Dusermenu pasistengė, kad į pirmuosius festivalius atvažiavo superinės žvaigždės Prancūzijos, kino industrijos atstovai. Kino teatre nuėjom į ministeriją. Čia dar Lietuvos kino teatre turbūt vyko, taip, ne? Taip. Ir niekas nežino, apie ką kalba. Nu, pasėdėjom beveik taip ramiai, pažiūrėjom vieni į kitus, nusifotografavom, tuo ir baigėsi. Bet aišku, ambasados tų žmonių įtaka, kada jie pabandė mus įtraukti į europinės struktūras, ir tais laikais būtent aš... galiu patvirtinti, kad Lietuvos kino teatras negavo jokios finansinės paramos iš Lietuvos valstybės arba miesto, bet tuo pačiu mes gavom iš Prancūzijos užsienio reikalų ministerijos paramą. Tai va čia ir padėjo mum integruotis, ir ta pradžia tikrai, nu, tokia padaryta, negalėjo būti kitaip. Pone Vida, pabandykim palyginti tuos 24 festivalius, pirmą ir šiuometinį arba praėjusių metų. Kiek buvo filmų, kiek buvo žmonių, kiek buvo šalių, kiek režisierių pirmame ir pastarajame? Kaip viskas atrodė? Turiu pasakyti, kad pirmi festivaliai buvo 4 šalys, tai buvo prancūzai, vokiečiai, britai ir lietuviai. Ir keletas žmonių, išskyrus, vat, kaip sakiau, pirmus atvažiavo Prancūzijos desantas. Ir jis kiekvienais metais augo festivalis, šalių daugėjo, bet 10 metų buvo struktūra, kad rūpinosi ir filmų, ir svečių atvežimu įskirtinai ambasados. Ir po 10 metų mes nutarim, kad mes norim būti nepriklausomi, nes kiekviena šalis turi savų interesų, ir tai ne visada sutapdavo su festivalio rengėjų interesais ir su manimais. Tai dabar suskaičiuoju, tikrai aš neskaičiuoju, bet jeigu pradžioj būdavo ten po keliolika tūkstančių žiūrovų, tai pernai viskas buvo... Viskas vykdavo viename kino teatre, ar taip, ne? Viskas vykdavo tik Lietuvoj. Vienoj salėje. Vienoj salėje. Dar net nebuvo tos mažosios salės Lietuvos kino teatre. Tūkstantiniai. Ir, pavyzdžiui, buvo vienas festivalis, kuris man, aš prisimenu, su siaubu. Mes nutarim pasikvies Gruziją, nes Gruzijoje mokėsi mūsų kino kūrėjai, tas ryšys
geras. Ir atvažiavo irgi ten keliolika kino kūrėjų. Ir buvo toks oras, buvo 22 plus, visiems nereikia kino, visiems reikia gero oro. Ir scenoje būdavo daugiau žmonių negu toj tūkstantiniai salėje. Tai va čia buvo siaubas, bet visokių buvo. Taip, dabar taip, tai galima tai palyginimui, kad jeigu buvo viena salė, buvo keturios šalys ir nežinau, kiek ten tų žiūrovų pirmais metais galėjo būti, bet dabar šiais metais mes rodom 19 miestų, 25 kino teatruose, 37, jeigu neklystu. 19 miestų. Taip, visoje Lietuvoje. Ir šiemet tikime sulaukti virš 125 tūkstančių žiūrovų. Tai pernai turėjot 116, jo. Tai jūs taip po 10%. Čia Algirdas svajoja, taip. Aš tai nebejoju, nes tas virusas, gero kino ir apskritai, kad tai filmai, kurie gali pakeisti žmonės, jos gali padaryti geresniais ir žmonės pamatę tokius filmus, jie nori jais dalintis. Tai čia yra tam tikras laimingumo pajutimas, kad tu būtum laimingas, tu turi dalintis. Ir tie žmonės pamatė tos filmus ir jūs, gerbiamas, pamatėt, sako, koks geras buvo filmas. Taip, iš tiesų. Ir net nebejoju savo draugam ar kažkam sako, nueik pasižiūrėk, nes tikrai geras ir tikrai galima, kartais tai gali būti pramoga ir turėti tikrai gerą laiką, kartais tai gali būti kažkas, tai kas tave tiesiog supurto ir tu elgiesi visai kitaip ir tavo pokytis su artima aplinka gali pasikeisti. Aš sakau, kai daugelis filmų tikrai privers tėvus, vietoj to, kad paduotų vakare planšetę savo vaikui, jisai atsisės su juo pasikalbėti, atsisės su juo pažaisti ir praleis kažkokį kokybiškesnį laiką. Tai labai tikiuosi, kad tas nebus trumpalaikis, nes tam reikalingi, aišku, didesni daug dalykai, politiniai dalykai turi vykti mūsų valstybėje, bet iš esmės bent jau kažkokia tai įtaka tai gali padaryti ir aš manau, visuomenė tikrai keičiasi, nepaisant kitų dalykų. Kaip jūs pati reaguojat, Vida, kai matot 10 valandą vakaro sausakimšą kino teatrą, daugybė žmonių vaikščiančių, tiesiog besišnekučiuojančių? Taip atrodo sėkmė. Aš tiesiog pati negaliu išeiti, nes man didžiausias yra malonumas, kurio aš neįsivaizdavau ir negalėjau planuoti ar ten svajoti, tai kad pilno salės ir žmonės po filmų nenori skirstytis. Dar bendrauja, šnekučiuojasi, ar ne? Taip, aptarinėja, tai čia yra turbūt aukščiausias lygis. Sakote, 19 miestų Lietuvoje. Papasakokite, na, jeigu mes žinom, kad yra tinkamos turbūt sąlygos žiūrėti kokybiškai kiną Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžy turbūt. Nesu buvęs kino teatruose Lietuje ar Marijampolėje, tikiuosi, kad ten irgi yra sąlygos. Viskas, o kaip, viskas tvarkoje, ar ne? O kaip mažesni miestai, nežinau, jūs rodote Gargžduose, Anykščiuose, Varėnoje? Tai yra tam tikri geri pokyčiai, kurie vyksta, aš kaip minėjau prieš laidą, kad ten klubai kažkokie kino teatrai. Ir kas svarbiausia, kad atsiradus tam lietuviško komercinio kino fenomenui, kas dabar ištiko mus per paskutinius 5 metus ar daugiau, tai daugelis, sakau, iš menotyrininkų, kino kritikų kritikavo galbūt, kad tai yra per mažos meninės vertės filmai, bet esmė, ką jie davė, tai davė norą žmonėm pamatyti. Jie gali ateiti ir regionuose, tai lankomumas didžiausias jų yra regionuose. Žmonės nemoka galbūt skaityti regionuose titrų. Žmonės eina į kiną. Ir net nesvarbu kokį, o jis eina į kiną. Iš esmės, jie norėjo matyti lietuviškai, bet dėl to, kad jie įpratė matyti per televiziją, negali skaityti titrų, galbūt jiem tai yra kai kam yra kliūtis. Ir kada jie pradėjo galėti žiūrėti lietuviškai filmus, jie atėjo žiūrėti. Mes vasaros metu atveždavom jiem ir rodydavom kino karavano seansus, kino pavasario filmus po atviru dangum. Jie pamatė, kad gali būti ir kitokie filmai. Ir tas poreikis susiformavo, atsirado naujos kino salės, kaip pavyzdžiui, Anykščiuose atsidarė su kino pavasariu praeitais metais atsidarė nauja kino salytė, į kurią netilpo žmonės ir reikėjo papildomus seansus daryti. Tai ir Utena, Varėna turi kino salę. Daugelis tų miestų
išskyrus keletą, tarkim, Druskininkai neturi dar, bet planuose yra, kur mes vis tiek rodom. Druskininkai turi tiek fantastiškų salių, ar ne, bet neturi bet kino. Bet jau viskas tai pažadai vienoje, yra duoti iki 21-ųjų. Tai vienoje iš jų, kai kuriuose vietose mes rodom kultūros centruose arba kažkokioje kitoje salėje, kur yra minimaliai pritaikyta kino. Aišku, ir technologiškai reikėtų pilnai to, bet poreikis, vadinasi, poreikis iš žmonių yra, jie nori matyti. Ir žmonės nenori važiuoti 100 km iki artimiausio kino teatro, jie norėtų, tai turėtų būti prieiga jiem padaryta. Tai aš manau, kad čia yra irgi tam tikra mūsų misija ir tą atskirtį mažinti. Nes dažniausiai anksčiau mes važiuodavom, parodom Vilniui visiems, tada važiuojam į Kauną, tada po savaitės dar į Klaipėdą, tada dar po savaitės į Panevėžį ar Šiaulius. Ir gaunasi, kad jau tie žmonės jie gauna, nu, tai, kas liko po baliaus. Toks ir jausma nebelieka ir viską. Ir dabar technologiškai įmanoma tą padaryti, kad... Vienu metu. Jūs pradėjote kino pavasarį vieną dieną po to, ar ne? Vilniuje atidarymas, tada Kaune atidarymas, Klaipėdoje atidarymas tada jau visoje visur. Lietuvoje. Čia dėl tam tikrų įsipareigojimų partneriam arba dar tai yra, kad atidarymą pasidarom kviestiniam svečiam dieną prieš, kad jau galėtų... Na ir kad patys žiūrėti, galėtumėt taip. Apsilankyti atidarymuose. Taip, negalim teleportuotis. Tai yra tą patį vakarą trijose miestuose. Tai yra labai svarbus momentas. Nors iš Kauno gavom tokį pasiūlymą. Mes iš tikrųjų labai svarbus momentas. Mes anksčiau irgi, kai rodydavom filmus ir kažkaip neteidavo regionuose žmonės, tarkim, arba mažesniuose miestuose į kiną, ir mes supratom, kad kol mes patys nenuvažiuosim asmeniškai tenai, tol žmonės ir neteis. Tu turi parodyti dėmesį. Ir aišku, dabar, kai yra 19 miestų, yra labai sudėtinga nuvažiuoti, kad ir kaip tu norėtum, nes bendrauti su savo žiūrovais, su lankytojais yra be galo malonu. Ir ta energija, kurią tu įdedi į festivalį, tai yra tikrai labai sunkus darbas. Tai didžiulė komanda, virš 100 žmonių dirba ir 244 savanoriai dar šiemet dirba. Tai yra didžiulis darbas, bet tas nuovargis atsiperka su kaip pirma akimirka, kai žmonės išeina iš kino salės po pirmo filmo ir jie tu jauti tą energiją iš jų. Išeina, šnekučiuojasi, bendrauja, gera nuotaika, viskas tikrai. Vyksta. Tikrai, taip. Ir yra kažkas tai tokio, ko neįmanoma pamatyti nesurežisuosi. Ir tai yra ta energija, kuri išeina iš tų žmonių, kurie ir netgi mes turim komandai tokį dalyką, kad mes stengiamės būti arba net nukreipti ypač naujus žmonės atėjusius į tą vietą, kurioje išeina žmonės iš salės. Tiesiog, kad pajaustų to, ko negalima apsakyti žodžiais, bet kad jie pajaustų, ką tie žmonės tau gali atsitikti. Kas tai yra, ar ne? Taip. Čia trumpam staptelkim, dabar trumpa pertraukėlė, po jo sugrįšime į studiją pratesti pokalbio. Likite su Žinių radiju. Kompleksiniai pietūs. Čia kompleksiniai pietūs mes kalbame apie kino pavasario fenomeną, kuris rengiamas 25 metus ir jau 24 kartą studijoje festivalio vadovė Vida Ramaškienė ir vykdomasis direktorius Algirdas Ramaška. Aš keletą žmonių pažinojau jau prieš daugelį metų, turbūt prieš kokią dešimtį, kurie festivalio metu imdavo atostogas darbe, kad galėtų susiurbti tą begalinį turinio kiekį, bet tokių žmonių jūs turbūt sutinkate ne vieną ir ne du, dešimtis. Ir taip, ir kas labai įdomu ir svarbu, kad tai žmonės šeimom, draugų grupėm, bendradarbių grupėm jau grupuojasi, nes mūsų festivalis įskirti, nu, turi tokį skirtinumą, kadangi didėjai, sakysim, Berlynas, Kanai, ten Venecija, tai suvažiuoja industrijos, suvažiuoja tūkstančiai industrijos žmonių, kurie, kaip ir mes, važiuojam ten savaitėje ar dviem visam festivaliui. Profesionalus kino žiūrėtojai. Taip, ir žiūrim ten nuo pusės 9 iki antros nakties ar trečios, bet mūsų atveju Vilniuje žmonės ateina, jie neprofesionalai ir jiems suderinti laiką darbo ir kino žiūrėjimo yra sunkiau, tai turi pasirinkimą ir tai, nu, man tai labai labai jautru ir smagu, kad žmonės savo atostogas, kurias galėtų gulėti prie jūros ar prie ežero, ar ne, vasarą. Taip, jie išnaudoja būtent kinui. Taip, nusprendžia išnaudoti daug prasmingiau ir kas yra dar įdomiau, kad yra žmonių daug, kurie ne tik ateina žiūrėti filmų, bet labai daug žmonių ima atostogas, kad galėtų ateiti savanoriauti.
Taip. Ir savanoriauti ateina ne tik jauni žmonės, ateina žmonės dirbantis solidžiuose darbuose, net ir privačiuose, ir viešam sektoriu dirbantis žmonės, ir bankininkai, ir vidos iniciatyva prieš kelis metus net įtraukiam dabar ir seniorus, kurie irgi ateina savanoriauti. Ir tas ryšys tarp tų jaunų žmonių, kurie ateina studentai savanoriauti, ateina vyresni, kurie jau turi patirties ir yra dar vyresni, kurie turi dar daugiau patirties. Ir dar daug laisvo laiko. Ir daug laisvo laiko. Ir tas bendravimas tarpusavį ir sinergija visa energija yra taip pat irgi kažkas tai tokio unikalaus ir įkvepiančio. Ir aš manau, kad tie žmonės tikrai mato tame daug daugiau prasmės, jeigu jie nusprendžia negulėt kažkur tai paplūdimį ir savo atostogas leisti čia. Jūs kalbėjote apie misiją, toks žodis nuskambėjo. Iš tiesų, festivalio organizavimas yra vienas dalykas, bet jūs darote žymiai daugiau. Pasižymėjau mintį apie, ką jūs pasakėt apie kino karavaną. Žinau tą reiškinį Lietuvoje. Kada jisai prasidėjo ir kodėl jūs sugalvojote važiuoti pas žmonės, o ne juos kviestis pas save? Kadangi dėl kelių dalykų. Pirmiausia, tai mes neišvengiamai turim nusipirkti festivalius filmų, kuriuos turėsim licencijas ten 5 metams, sakysim. Tai jas norisi išnaudoti ne tik tai televizijoje parodyti, dabar aišku yra VOD ir platformos ir kitas, bet išvažiuoti ir nuvažiuoti vasarą, iš esmės tai turiu prisipažinti taip. Mano kino žiūrėjimas prasidėjo vaikystėje gražiam parke, kada atvažiuodavo sunkvežimis, ištiesdavo ekraną tarp medžių ir mes visas kaimas ir tėvai ir vaikai ir seneliai visi sueidavom ir žiūrėdavom kiną. Kur tai ir buvo? Tai buvo Prienų rajone, Dukurnonių kaime. Ir tokie prisiminimai likė. Tas labai labai smagus tas įspūdis, kada visa bendruomenė, mes žiūrėjom kiną ir paskui išnekėjomės apie tą kiną, tai va, ir čia šiuo atveju irgi panašiai, nes tuose vietose, kur nuvažiuoja mūsų kino karavanas, nu aišku, dabar jau kitos techninės galimybės, nereikia tarp medžių tiesti tuo ekranu, turim kitokius, bet ateina visi irgi, ateina Ir dar vienas momentas man prieš keletą metų Tauragėj būnant pačiai su kino karavanu, kad atvažiavo žmonių, daug neįgalių žmonių, su ratukais atvažiavo su savo vežimėliais žiūrėti kino, kur jie nelabai kur gali ir pakliūti. Ypač ir tai, regionuose tikrai dar nedaug kur gali patekti, nebent naujai jau įrengti pastatai, perstatyti, bet taip. Senos statybos jie nepritaikė. Ir šitas kino karavanas yra, mes ieškom rėmėjų kiekvienais metais ir tos žmonės pakviečiam nemokamai, pakol kas galim sau leisti. Aš manau, kad dar buvo daug tokių praktinių dalykų, galėčiau paminėti be emocinių dalykų, kas yra apskritai vasaras kino žiūrėti po atvirą dangum, šalia pilies, parke ar taip, šalia ežero, kažkur taip yra. Jau nemažai tų iniciatyvų visai randasi kitas, visoje taip. Lietuvoje. Bet esmė buvo, kad atliktas tyrimas, kuris įkvėpė, kad apie 50% Lietuvos prieš 5 metus neturėjo prieigos prie kino. Vadinasi, jeigu 50% kas antras žmogus neturėdavo prieigos prie kino. Ką tai reiškia? Kad jo gyvenamojoje vietoje. Artimiausias kino teatras yra toliau kaip 25 ar 30 km nuo jo gyvenamosios vietos. Vadinasi, tie žmonės, jie net ir labai daug žmonių, kurie apskritai gyvenime net nėra buvę kine. Ir jiem nuvežti tą kiną ir buvo mūsų tokia misija pabandyti, parodyti kažką kitą. Ir ta reakcija, kai jie pamato Javier Dolano mamytę ar kažkokį tai kitą festivalio hitą, tai ten žodžiais neapsakoma. Literaliai žmonės bučiuodavo rankas, močiutės ateidavo, sakome, mes čia gyvenime tokio kino nesam matę ir atnešdavo, kaip paskui laukdavo, kada kitą kartą atvažiuosit, atneša dovanų ir prieskonių ir visokių parvežt komandai ir taip toliau. Tai ten
emocija yra fantastiška. Jėga. Ir aš manau, kad mes taip įsitraukėm į tą kelionę po Lietuvą ir važiuojam kiekvieną vasarą, mes pamiršom Vilnių. Ir šiemet netgi pradėjom, kadangi trūksta finansų, nes tai yra neapmokestinamas dalykas. Labai sunku, nu, nevaikščiosi ten su kepure ir sakyti, nu, sumeskit dabar čia ant šito. Tai irgi paskelbėm 2% tą kampaniją, kad žmonės galėtų prisidėti, kad mes galėtumėm padaryti ir Vilniuje tokių seansų, kur žmonėm padėtų atrasti tokias vietas, apie kurias jie nežino yra. Toks tai Kūdrų parkas, tarkim, prie Tymo turgaus, ar tai būtų Šeškiuko, man atrodo, ežeriukas yra šalia Akropolio, kur šalia Ozo parko, kur yra fantastiška aikštelė, yra šalia Fabijoniškių, kur žmonės, aš pats ten gyvenu, aš neseniai tik sužinau, kad tokia vieta yra ir ten stirnos vaikšto. Man tai buvo kažkoks tai fantastiško. Ar tarkim prie Vingio parko, kur yra tiltas į Vingio parką, pešių žvėrynė yra toks natūralus amfiteatras suformuotas. Taip, toks puikus slėnis, kur galima būti. Jau žvėryno pusėje. Taip, ir pastatyti ten kino ekraną ir parodyti kažkokius tai gražius vasariškus filmus. Čia tai... jau jūsų šios vasaros. Svajonės. Čia jau šios vasaros. Čia jau svajonės, kurias reikės trūks plyš vis tiek padaryti ir rasim, nežinau, visą laiką labai šaunu, kada daug žmonių prisideda ir padeda, tikrai. Ir aišku, visada mes ir laukiam, kad tie, kas nori įprasminti kažkaip tai ir prisidėti, tai tokie dalykai tikrai daro mūsų šitą miestą, mūsų šalį geresnį. Vėl trumpam turime steptelti, trumposios žinios, po jų sugrįšime į studiją pratesti pokalbio, likite drauge. Kompleksiniai pietus. Grįžtame į studiją ir tęsiame pokalbį apie kino pavasario fenomeną su festivalio vadove Vida Ramaškienė ir vykdančiuoju direktoriumi Algirdu Ramaška. Festivalio idėja, kiek tai yra apskritai svarbu, ar čia yra, turiuomenį, kiekvieno festivalio idėja, jūs vis pasirenkat šūkį, kažkokią kryptį, ar čia diktuoja šių laikų rinkodaros taisyklės, ar vis dėlto jūs norite ir perduoti kažkokią žinę visuomeniai, kuri būtų labai svarbi? Iš esmės žinia, Algirdas daugiau gali. Aš manau, kad tai yra... Kaip ir yra tam tikras skirtumas. Yra pramoginis kinas ir yra autorinis kinas. Na, šiemet, pavyzdžiui, Serebrinikovas, kuris yra režisierius Maskvoje, namų areštė, uždarytas jau turbūt 1,5 metų, ar ne? Ir jo kinu vasarą jūs pradedate apie grupę kino, apie Cojų. Taip, tai aš vakar dėl ko pradėjau nuo to, tai yra skirtumas. Tarkim, ar tai tik tai pramoga, ar autorinis kinas, jis laiką nori pasakyti kažką iš širdies kiekvienas kūrėjas. Tai mes, kaip ir autorinio kino atstovai, mes mūsų komanda irgi visą laiką turi daug ką pasakyti. Dėl to ir tie filmai taip ir reprezentuoja ir pati žinutė. Tai mes... Visų pirma, mūsų šių metų žinutė, kad kai sustoja prabunda vaizduotė, tai labai atspindi tai, kad mes visi lekiam, visi skubam, viskas kažkur tai ir pamirštam save, skirti laiko savo, skirti savo laiko savo artimiems žmonėm, tiesiog nusiraminti. Kai sustoja pabunda vaizduotė. Taip. Ir, tada, ir noras yra, kad žmonės skirtų laiko savo, tiesiog sustotų ir mylėtų save, savo artimą. Ir tai buvo viena žinutė, kita žinutė, kas su atidarimo filmu, su Serebrinikovo filmu, tai buvo dvi žinutės, kuri viena išsitransliavo labai aiškiai, kita buvo tokia truputį... Viena tokia aiškiai suvokiama politinė, daugmaž neteisė, tai kalinamus asmenis reikėtų paleisti. Ir palaikymas tiesiog, kurie nusiųsti, kad mes juos palaikom, bet iš kitos pusės tai buvo tam tikra provokacija ir žiūrovam, nes žiūrovai mūsų yra labai intelektualūs įsilavinę, bet jie yra rusofobai iki kaulų smegenų. Nu, ne visi. Dauguma. Ir jie tiesiog atsisako ir neina žiūrėti nepriklausomą Rusijos kiną, kas iš esmės yra labai neteisinga tų žmonių atžvilgių, kurie tenai kovoja ir yra labai talentingi ir jiem yra labai sunku, bet mes juos sutapatinam su tais pačiais monstrais valdžioje. Tai toks esmė, kad mes bijojom, kad į šitą filmą neatei žiūrovų, dėl to mes jį dar tuo pačiu padarėm ir atidarymą filmu, kad jį norėtų pamatyti. Ir jisai tikrai vertas to, nes žmonių reakcija išeinant ašaros ir šypsena veide, tai yra toks visiškas išpildymas. Na, tai buvo tuometiniame Peterburge unikalus reiškinys, Leningrade,
Ir pasinerti į tuos laikus tikrai yra turininga ir prasminga. Aš tikrai pati prisimenu, kaip soju čia Lietuvoje, mano bendramžiai, kaip dėvino ir sekė, ir muzika. Ir suvokti, kaip viskas pasikeitė. Taip, ar čia yra esminis dalykas įvertinti, kaip mes dabar gyvenam. Ta prasme, tai nebuvo kažkada, tai ten prieš labai, labai prieš amžius. Ta prasme, tai ir plius dar kas yra labai įdomu, kad jauni žmonės, kurie pasižiūri šitą filmą, jie nelabai suvokia to konteksto ir tenai nebuvę, bet jie vis tiek jaučia tą ryšį su tais pačiais jaunais žmonėm, kurie irgi lygiai taip pat ir šiom dienom išgyvena tam tikrą norą išreikšti save, norą pasipriešinti kažkokiom normom sistemai ar dar kažkam, ir tas yra toks universalus dalykas. Tai va tas mane labiausiai įkvepia, kad ir jauni žmonės ne tik tai vyresniem nostalgiją sukelti, bet tuo pačiu jauni žmonės atranda tą ryšį ir jie randa save tenai. Tai... Dar vienas dalykas, ką būtinai turbūt turime aptarti, kad lietuviai ir turbūt prancūzai, dvi tautos Europoje, kurios tiek žiūri nacionalinį kiną. Apie kokybę, aišku, čia būtų atskira kalba, bet ar tai tvarus fenomenas, jūsų nuomonė? Ar čia tai įdomus... kelias pritraukti žmonės į kiną? Labai įdomus Lietuvos, aš tikiuosi, kad kinotyrininkai, sociologai dar turėtų apie ką pašnekėti ir ką panagrinėti. Prancūzų susiformavo tradicija ir taip toliau, ir prieš daugelį metų, kai čia pas mus, sakiau, buvo duobė tokia ir kūrybo, ir žiūrovų požiūrių, tai prancūzai kolegos sakydavo, mes kartais paburbėdavom politikų, kad čia neprima tam tikrų sprendimų, o jie sakydavo, o mums nesvarbu, kairieji, dešinieji valdžioj, kinui visada bus išskirtinis dėmesys. Iš politikų pusės. Ir tai, žinoma, prancūzų kinas yra stiprus ir veikia politikus, aš žinau, kaip veikia prekybos sutartys su Amerika, Europos ir taip toliau. Tai jau tenai ir savo kino tradicijos, savo kumyrai, visi aktoriai, režisieriai išgarbinti, ten išpuoselėti kiek galima. Lietuvoj šitas lyg tai buvo kažkoks tai dar ir sovietiniais laikais, kada lietuviškas kinas apskritai buvo toksai ir pripažintas tarptautiniam kontekste, bet dabar, kada atsirado jauna karta ir noras žiūrėti tą kiną, čia yra unikalus reiškinys ir negaliu pasakyti, kad prisideda politikai, tai absoliučiai. Aš tai manau, kad prisideda politikai. Dėl pelno mokesčio lengvatos jūs turite omeny, kuri leidžia padengti jau dabar net iki trečdalio. 30%. Aš manau, kad prisideda labai daug dalykų, bet esminis dalykas yra, tai yra nėra unikalu. Tai yra visoje Europoje dabartinis reiškinys, kad vyksta tas komercinio nacionalinio kino labai didelis burbulas ir nežinia, ar jisai sproks ar ne, nes statistika vėlgi galima ją labai interpretuoti skirtingai, jūs pats žinot. Jeigu pasižiūrėtume pačius sėkmingiausius pavyzdžius lietuviško kino, jie fenomenalūs, bet yra ir daug labai nesėkmingų, ar ne? Bet tuo pačiu, kad visoje Europoje tas vyksta. Lenkijoje, Rumunijoje. Tarkim, ispanai dabar išleidžia 4 nacionalinius, reiškia, komercinius filmus savaitgalį. Ir lankomumai yra visur, yra patys didžiausiai, kaip iki šiol yra buvę. Tai esmė yra, kad kokybė nuo to kenčia, nes tai yra masėm daromi filmai, kurie tiesiog tokio lengvo turinio, grinai, Pramoginiai skinas, kuris skirtas uždirbti pinigų, ir čia yra sandoris su žiūrovu. Mes tau padarysim tai, ko tu nori, mes tave palinksminsim, tu susimokėsi pinigus ir visi yra, nežinau, patenkinti. Bet kuriuo atveju jūs kaip autorinio kino atstovai turbūt džiaugiatės, kad ir tai vyksta. Aš labai džiaugiuosi, aš manau, kad tai yra visų pirma, kad žmonės renkasi kiną kaip pramogą, praleidimo būdą ir ateina į kino teatrą, tai jau yra labai gerai. Jeigu žmonės pasižiūri tai ir jie paskui pasižiūrės kažką kitą, čia jau jie įvertins ir ta kokybė jinai labai staigiai kyla, nes jau žmonės vieną kartą pažiūrėję, netgi palygintumėt kelias versijas, kai ten yra lietuvių, tarkim, berniukai ar mergaitės ar dar kažkas, kaip tie filmai, kuris buvo pirmas ir kuris paskutinis, kaip kokybė kyla, nes žmonės tiesiog natūraliai reikalauja irgi, kad
kiltų. Plius atsiranda pinigai, kuriuos investuoja ir dirba pati industrija. Tai kažkuris režisierius, aktorius ar ten garsistai, apšvietėjai, tai yra didžiulė industrija. Jeigu jie dirba čia, jie užsidirba pinigų, jie savo laisvo laiko arba tuos pačius pinigus jie gali investuoti į tuos kūrinius, kurie jau nori kažką daugiau pasakyti. Ir tai, kas dabar vyksta Lietuvos kino industrijoje, tai yra fenomenalu ir tai, kad atėjo nauja karta, atėjo nauji jauni žmonės. Mes šiemet niekada gyvenime neturėjom tiek konkurse ar apskritai premjerų festivalį. Kiek turite šiemet? Šiemet turim penkis pilnametražius, kuriuos pristatom kino pavasarį. Tai ir jie visi, keturi iš jų yra debiutiniai režisierių darbai, kurie jau yra apdovanoti Lokarne, buvo pristatyti Toronte, Taline. Ir tai yra jau yra užaugusi nauja karta ir sakau, kas kai vyko išgyventi vasaros festivalio premjera, kokia buvo atmosfera salėje, kada visa salė taip palaikė režisierę, kiek jie buvo sujaudinti, kiek filmas kaip patiko visiems. Tai čia yra, manau, toks labai didelis įvykis, kad atėjo nauja karta, ji turi ką pasakyti ir jinai yra vieninga. Va, tai yra bet labai svarbu. Aš noriu įsiterpti ir pasakyti, kad tikrai yra puikus, kurie jau turi daug entuziazmo, bet jiem reikia padėti. Būtent šį čia aš jau tiesiai dėl politikų ir požiūrio, nes žinau, kad BVP didesnė dalį, didesnis procentas yra sukurtas kultūros industrijų negu žemės ūkio, bet gražą, ką gauna žemės ūkis iš valstybės ir ką gauna kultūra, tai yra nepalyginamai. Ir tas dėmesys reikalingas ir įstatymų, sakysim, požiūriu ir savivaldybėse visur reikalingas, nes būtent per kūrybą mes Lietuva galim žymiai geriau atrodyti pasaulį. Ir tai, ką daro jauni žmonės, jie gali labai, labai stipriai mus patemti. Bet sutinkat, kad tie dalykai, ką minėjo ir Algirdas, kad pavyzdžiui, ta pelno mokesčio lengvata, vis dėlto tai yra gana tvarus ir juntamas. Taip, čia gamybai, bet aš tokią nuoskaudą turiu. Mes, pavyzdžiui, kino pavasaris, mes daugiau sumokam tik tai PVM skaičiuojant, negu gaunam iš valstybės paramos. Ir valstybė dar deklaruoja, kad mus remia ir funkcionieriai dar reketuoja mus visai grubiai šnekant. Tai, drastiškai, kartais, bet iš esmės taip, to palaikymo, iš esmės, kad parodyti festivalio filmą be paramos, be remėjų paramos, be viešojų sektorius paramos, tai bilietas turėtų kainuoti apie 20-25 eurus. O dabar? O dabar kainuoja 6, ar ten, jo, 6, apie 6 eurus mažesniuose miestuose yra ir mažiau. Tai visam pasaulyje tai yra stipriai investuojama, nes tai reprezentuoja miestą, tai yra skatinimas turizmas ir visi kiti dalykai, kurie nutikė nuostabus didžiuosiuose festivaliuose ir mes netgi ir turim konkuruoti tarpusavį. Iš tikrųjų, mes turim konkuruoti ir su kaimininiais festivaliais ir tarptautiniai erdvėjai. Vat pradėjot kalbėti apie kontekstą, kuriame veikiate. Galite save palyginti su festivaliais šiame regione? Kaip čia atrodo jūsų festivalis? Aišku, jūs visur lankotės, matot, kaip jie daro. Tai turbūt kažką iš jūsų paima, jūs kažką iš kitų. Buvo laikas, kai mes labai mokėmės iš kitų. Dabar yra tas etapas, kai tikrai dažnai važiuojam ir dalyvaujam konferencijoje ir mes dalinamės savo sprendimais. Nes mes truputį tokie ir chuliganai esam, nes yra tam tikros nusistovėjusios taisyklės, kurios vat, kažkaip tai visi vat, taip pat ir turėtumėm daryti. Bet aš kažkaip tai nesutinku su tuo ir aš manau, kad mes turėtumėm surasti savo formą ir kaip mes ir kaip mums Lietuvoje tinka daryti. Nes pavyzdžiui, nėra labai įprasta, nebuvo iki šiol įprasta, kad rodyti filmus daugelį miestų kituose festivaliuose. Bet dabar, kai mes jau pradėjom tą daryti daug metų, dabar kiti miestai tą daro. Kino karavano, tarkim, atvejis, irgi su Rumūnais, kai festivaliai tampa ir distributoriais, ir platintojais, tai irgi tai yra, mes labai esam novatoriški šitoj vietoj ir daugelis
priima mūsų pavyzdį, ima kaip sėkmingą jūsų pavyzdį. Festivalis, jis funkcionuoja keurus metus. Taip. Jūs turite įvairios veiklos, platinate filmus, kurie net nesusiję su festivaliu, ar ne? Ir atskirus filmus. Organizuojate konferencijas, važiuojate per Lietuvą su kinais po atvirų dangumi. Taip. Tai šiuo metu čia... festivalį dirba visus metus 15 žmonių, tai sako, kad... Visus metus 15 visus žmonių turi taip, veiklos, ar ne? Taip. Ir čia labai svarbu iš... Ir 100 festivalio metu dar prisijungia apmokamų darbuotojų, tai yra tikrai pakankamai didelė organizacija. Nes vienas iš tų motyvų, kodėl daugiau tokių projektų turim, nes jauni žmonės baigė mokslus, sakysim, Londone, kitur, kinotyra, kur sunkiai kitur pritaikė, jų darbus iš kitos pusės yra profesionalus, labai iniciatyvus ir taip toliau. Ir jeigu mes tik tai galvosim apie festivalį, juos mes turėsim atleisti. Ir buvo tokiu atveju, kad tikrai skaudančią dušę turėjom paleisti, važiuoti dirbti į kitus Europos miestus visai kitokių darbų. Ir, ne, dėl to, kad čia mes konkuruojam dėl geriausių, visi turi tą problemą, kaip surasti geriausius žmonės prisitraukti savo. Ir mums irgi yra labai didelė konkurencija, kad agentūros įvairios ar dar kažkur, tai kiti darbai siūlo, gali didesnius atlyginimus, gali pasiūlyti geresnės sąlygas. Ir mes norim keisti šitą požiūrį apskritai kultūrą, kad kultūrininkai tai turi dirbti kažkokiam susmirdusiam ofise Rusy, kad čia vat jiemgi menininkai, jiem čia nieko nereikia, bet iš tikrųjų tai ateina pas mus dirba profesionalai ir jie turi dirbti oriai gerose sąlygose su teisingais atlyginimais, kurie atitinka rinkos sąlygas ir visa kita. Tai tas irgi yra labai didelis iššūkis ir plius užtikrinti, kad jisai turės visus metus darbo. Nes nu, freelancerių mums ir taip 100 reikia surinkti festivalį, o bent jau pagrindą tos pačius stipriausius žmonės, reikia juos išlaikyti visus metus. Dėl to irgi tam tikri kiti projektai atsiranda. Ir dar yra vienas kampas, šiemet Meeting Point Vilnius, tai yra tarptautinė didelė konferencija, jį vadovauja labai didelį patyrimą turinti Italiją. Jau ne lietuviai. Nes tiesiog nepavyko rasti... Lietuvoje tokio lygio. Tokios kompetencijos žmogus. Taip. Kas jį yra? Alessandra Pastori, jinai yra Europos akademijos, kino akademijos narė ir turinti didelę patirtį šito industrijai. Ir tai yra labai pakankamai specifinės rytis ir tikrai buvo sudėtinga atrasti... Kino industrijos Lietuvoje. Konferencija, kas galėtų būti tuo veidu ir būti atsakingas už turinį, ar ne? Taip. Giliai, profesionaliai taip. Išmanytų ir problematiką. Ir dar kur yra esminė mentaliteto problema Lietuvoje, kad mes esam labai siaurai užsidarę savo Lietuvos geografinėse ribose. Ir kai tai yra tarptautinė konferencija, kurią atvažiuoja ten 150 užsienio svečių, tarkim, be Lietuvos, ir tai reikia matyti, nu, truputį globaliau. Ir kai tu turi vadovą italą automatu, kad tu žiūri visai kitaip į dalykus. Iš tikrųjų keičia, iš esmės keičia, nes mes tikrai labai dažnai per daug pasitikim, kad jeigu iš užsienio, tai jau geresnis, bet iš kitos pusės mes patys, nu, mums sunku atsiverti dar tos kultūrinio supratimo, kad nu, mes esam Europos dalis, mes nesam Lietuvoje ir tik tai Lietuvai darantis, nežinau, dirbantis. Nu, tiesiog mums reikia dar tokio išsilaisvinimo suvokimo, nes turbūt tas 50 metų padarė savo ir mes taip, vis tiek... Europoje, Europos Sąjungoje mes esam tik 15, taip. O Anoj Sąjungoje buvom 50, taip. Tai ne taip greitai keičiasi. Dabar dar viena trumpa pertraukėlė ir po jo sugrįšime jau gaila paskutiniai mūsų pokalbio daliai. Likite drauge. Kompleksiniai pietūs. Čia kompleksiniai pietūs, mums liko vos kelios minutės pokalbiui su Vida Ramaškiene ir Algirdu Ramaška, fenomenalaus festivalio Kino pavasaris kūrėjais. Jūs patys kiną žiūrite per televizorių arba per kokį nors kompiuterio ekraną? Per kompiuterio ekraną, tai prieš festivalį mes dažnai, nes kitaip ne visus pamatom ir diskusijos, tai žinoma. O aš tai dabar kad įpratau. Kad vakare atsisiestumėt. Aš įpratau, aš vėlai naktinėjau ir vėl lyvus seansus, bet žinoma, kai nekurie pasirinko filmus, ne visus išėlės. Aš tai žiūriu ir labai būna taip, kad daug kas rekomenduoja, nu, ar matėjai Bohemian Rhapsody, ar matėjai šitus hitus
ir aš jų nemačiau. Nes tiesiog jeigu aš ir turiu ten tas kelias valandas laiko pažiūrėti, aš visą laiką žiūriu tuos filmus, kuriuos mes rodysim festivalį, nes man akivaizdu reikia apie juos žinoti ir papasakoti. Tai aš dabar va iš šio festivalio filmų 48 esu pasižiūrėjęs ir niekada per festivalį iki šiol nesu matęs nei vieno filmo. Tiesiog, vat, kai sako, tai dabar... Jūs neinate į salę per savo festivalį. Ja, tiesiog, nes aš iki šiol negalėjau aš atsipalaiduoti, kad nes nu, reikia išsijungti. Žiūrint filmą, tu turi išsijungti. O kai tu žinai, kad vienu metu ir ten vyksta renginiai, ir pas mus, tarkim, vakar, sakau, vyko 8 renginiai, 9 renginiai per dieną, tai tiesiog ir laiko nelabai yra kada, bet ir vakare, nu jau ir jėgų pritrūks, ir atsipalaidavimas. Aš negaliu atsipalaiduoti festivalio metu, atsisėsti ir žiūrėti salį filmą, nes kaip ir minėjau, aš lakstau per kino teatrą, bendrauju su žmonėm, žiūri, kaip reaguoja po salės, visą laiką visų žinia ir prieš vakar, už vakar 16 km Vingio kino teatre pavaikščiau. Viename kino teatre 16 km. Aukštyn žemyn. Gerai, nereikia eiti į sporto klubą. Bet kuriuo atveju, aš pavyzdžiui, negaliu namie žiūrėti kino. Galiu žiūrėti kompiuterio ekrane, kokį serialą pasidėjęs ant kojų ar ten ant pilvo kokį nors serialą, bet kinui negaliu susikaupti, ypač jeigu kažkokiam rimtesniam niekaip. Jūs galite, jau turit tokių įgūdžių, žiūrite tai irgi kiną namuose? Kartais, tai yra, žinoma, nepastoviai, kartais žiūriu, bet visą laiką tai yra visiškai skirtingas dalykas, kiną žiūrėti kino salėje, netgi tą pačią vasarą mes pasižiūrėjom mažame ekrane ofise. Vasarą žiūrėjau kanuose. Ai, tiesa, kanusi, jo, aš irgi kanusi, bet paskui antrą kartą žiūrėjom su draugais dar. Mes turim ofisę tai, savo kitai... kino, tokį salytę, tarkim, mūsų konferencijos peržiūrų. Kambarys pasidaro peržiūrų kambarį, kur galim žiūrėti didesnį. Ir tai jau visai kas kita. Ir jau yra geriau per projektorių negu taip. Bet aišku, kad mes žiūrim visai kitaip. Mes žiūrim kaip profesionalai, mes dažnai žiūrim netgi tas versijas filmo, kurios nėra baigtinės ir mum tiesiog atsiunčia, nes reikia nuspręsti, Tai tas patirtis, jinai truputį yra kitokia, nes nu, mes dirbam tame ir mum ne visada taip tenka toks didžiulis malonumas žiūrėti. Linko aš linkiu, kad kinas yra tokia vieta, kur tu, kino teatras turi omeny, tokia vieta, kur tu gali pakeisti aplinką, tu gali... Na, negirdėti to šurmulio, kuris yra namuose. Na, įsivaizduokim, nežinau kaip jūs, aš turiu 3 vaikus, tai man rasti susikau. Laiko, kad niekas neleistų aplinkui garsų, yra visiškai neįmanoma. Tai kinas yra tokia, na... Tik tada, kai jie miega. Tai būtent už tai mes ir kviečiam ateiti bent 2 valandom į kino teatrą ir pabūt, tiesą sakant, rimtai psichologiškai yra pagrįsta, kad tie patys jausmai išgyventi kartu su keliais šimtais žmonių, jie žymiai stipresni mumise yra. Ir ta patirtis žiūrint salėje, tarkim, visai gali būti skirtinga, negu tu žiūrėjai kitur, nes tu jauti kitų žmonių energiją. Yra bendrumo jausmas, tam tikras, girdi, kaip reaguoja salė ir tu susitapatini tarsi su ta aplinka. Ir apskritai, kad tu tas išsijungi, tai yra tamsi salė ir tai yra kino visa ta iliuzija, apgaulė, kur tu gali sakau, jeigu žmonės verkia, tai yra nuostabus dalykas, nes tai rodo jų empatijos jausmą, kad jie gali susitapatinti su heroje, gali išgyventi tuos jausmus. Ir kartais mums gyvenime nereikia patirti kažko baisaus, o galim tą išgyventi kine ir jau bus mūsų požiūris pasikeitęs į tam tikrus dalykus. Kągi, mūsų laikas dėja visiškai baigėsi. Ačiū Jums, kad mūsų aplankėte. Dėkui. Ir sėkmės Jūsų festivaliui. Tikiu, kad daugybę metų jisai sėkmingai ir dar sėkmingiau gyvuos ir ateityje. Ačiū mūsų žiūrėjusiems ir klausiusiems. Susitiksime lygiai po savaitės. Iki. Kompleksiniai pietūs.